Sveiki, šiandieną parodysiu, kaip pasigaminti pomidorų sriubą su vištiena ir kiaušiniu. Mums reikės maždaug pusę litro vištienos sultinio, krakmolo, kiaušinio, sojų padažo, žiupsnelį cukraus, svogūnų laiškų, virtos arba keptos vištienos, pomidoro, šaukštą pomidorų padažo ir imbiero. Imbiero mums reikėtų imbiero sulčių, bet kadangi tokio negavau, naudosiu paprastą imbierą ir jo marinatą. Pirmiausia, sultinį įpilam į puodą. Kol laukiame, kol sultinys užvirs, galime pjaustyti ingredientus. Pomidorą reiktų supjaustyti mažais kvadratėliais. Paskui supjausime vištieną, ją taip pat galima pjaustyti kubeliais. Dabar susmulkiname marinuotą imbierą. Ir galiausia susmulkiname svogūnų laiškus. Kai sultinys užvirė, jį pilame sojos padažą ir dedame likusius ingredientus. Tai yra imbierą, vištieną ir pomidorus. Dabar į krakmolą įpilame šiek tiek vandens ir jį ištirpdame. Tirpdytą krakmolą pilame į mūsų sriubą. Jis suteiks jai šiek tiek tirštumo. Sriuboje ištirpdome šaukštą pomidorų padažo ir įpilame žiupsnelį cukraus. Viską truputį pamaišome. Dabar išplakame kiaušinį. Ir kiaušinį supilame į sriubą. Tada sumažiname šiek tiek ugnį ir leidžiame dar keliom minutėm pavirti. Sriubą supilame į lėkštę, pagardiname svogūnų laiškais ir viskas. Skanaus, tikiuosi jums patiks.